Šiandieninėme, tarpusavyje susijusiame pasaulyje, mūsų gyvenimas vis labiau priklauso nuo technologijų. Nuo internetinės bankininkystės ir apsipirkimo iki bendravimo ir kritinės infrastruktūros, skaitmeninė erdvė tapo nepakeičiama. Tačiau ši priklausomybė kelia ir pavojų. Kibernetinis saugumas yra mūsų skaitmeninio turto, sistemų ir tinklų apsaugos nuo šių labai realių grėsmių praktika. Įsivaizduokite skaitmeninę tvirtovę, saugančią mūsų duomenis ir privatumą. Jie apima priemonės, skirtas užkirsti kelią neteisėtai prieigai, duomenų nutekėjimui ir esminių paslaugų sutrikdymui. Kibernetinis saugumas – tai mūsų saugumo ir apsaugos užtikrinimas skaitmeninėme amžiuje. Suprasti kibernetinio saugumo pagrindus nebėra pasirinkimas. Tai bendra atsakomybė. Europos Sąjunga, pasaulinė lyderė, nėra apsaugota nuo augančios kibernetinių atakų grėsmės. Turėdama tarpusavyje susijusias ekonomikas ir bendrą infrastruktūrą, ES pripažįsta kibernetinį saugumą kaip ekonominio stabilumo ir nacionalinio saugumo klausimą. Sėkminga kibernetinė ataka prieš vieną valstybę narę gali paveikti visą bloką. ES įsipareigojimas dėl duomenų apsaugos, įtvirtintas tokiuose reglamentuose kaip BDR, pabrėžia patikimų kibernetinio saugumo priemonių svarbą. Suderintas požiūris yra būtinas siekiant užtikrinti bendros skaitmeninės rinkos saugumą ir atsparumą. Pripažindama didėjančias kibernetinės grėsmes, ES ėmėsi reikšmingų veiksmų, kad sustiprintų savo kibernetinio saugumo poziciją. 2016 m. priimtoje tinklų ir informacijos saugumo direktyvoje reikalaujama nacionalinių kibernetinio saugumo strategijų ir įsipareigojimų dėl esminių paslaugų. TIS direktyvą papildo bendrasis duomenų apsaugos reglamentas, kuris įsigaliojo 2011 m. BER reikalauja, kad organizacijos įgyvendintų priemonės, skirtas apsaugoti duomenis nuo neteisėtos prieigos. Šie reglamentai suteikia tvirtą teisinę sistemą, skirtą kibernetiniam saugumui visoje ES stiprinti. Jie skatina rizikos vertinimų grindžiamą požiūrį, skatindami aktyvų grėsmių šalinimą. Nustatydama standartus ir skatindama bendradarbiavimą, ES kuria atsparesnę skaitmeninę ekosistemą. Lietuva, turėdama stiprų technologijų sektorių, pripažįsta ypatingą kibernetinio saugumo svarbą. Būdama aktyvę ES narę, Lietuva suderino savo politiką su ES direktyvomis ir sustiprino savo kibernetinio saugumo poziciją. Lietuvos pastangų pagrindas – nacionalinė kibernetinio saugumo strategija, kurioje išdėstyta saugios skaitmeninės aplinkos vizija. Šiai veiklai vadovauja Nacionalinis kibernetinio saugumo centras NKSC, stebintis grėsmes ir koordinuojantis atsaką į jas. Lietuva investuoja į iniciatyvas, skirtas suteikti piliečiams žinių, reikalingų saugiai naršyti skaitmeninėme pasaulyje. Nors Lietuva sustiprino savo kibernetinį saugumą, šalis nuolat susidūrė su iššūkiais besikeičiančioje grėsmių aplinkoje. Dėl vis sudėtingesnių kibernetinių atakų reikia nuolatinio budrumo ir prisitaikymo. Riboti ištekliai, tiek finansiniai, tiek žmogiškieji, kelia didelį iššūkį. Labai svarbu pritraukti ir išlaikyti kvalifikuotus kibernetinio saugumo specialistus. Kibernetinės atakos gali kilti iš viso pasaulio, todėl tarptautinis bendradarbiavimas yra labai svarbus. Lietuva aktyviai dalyvauja ES kibernetinio saugumo iniciatyvose, kad įveiktų šiuos iššūkius. Lietuva turi išlikti lanksti, nuolat atnaujindama strategijas ir technologijas, kad neatsiliktų. Tarpusavyje susijusiame pasaulyje kibernetinis saugumas yra pasaulinis imperatyvas. Lietuva, kaip ES dalis, atlieka gyvybiškai svarbų vaidmenį, stiprinant Europos skaitmeninę gynybą. Labai svarbu teikti pirmenybę investicijoms į kibernetinio saugumo pajėgumų stiprinimą. Tai apima kvalifikuotos darbo jėgos ugdymą, mokslinių tyrimų rėmimą ir inovacijų skatinimą. Bendradarbiavimo ES viduje stiprinimas yra labai svarbus, siekiant sukurti patikimą kibernetinio saugumo sistemą. Laikydamiesi aktyvaus požiūrio, Lietuva ir jos partnerės Europoje gali sukurti saugią skaitmeninę ateitį.